Na ką, turim balandžio 30 dieną. Bagažas sukrautas. Ponas Remigijus pavežės mus iki oro uosto. Vilnius mus išlydi labai geru oru. Tikėkime, Osle bus dar geresnis. Aišku, tuo drąsiai galima suabejoti, bet reikia būti optimistais. Trumpam ate Vilniau. Aišku, skrendam su geriausiam linijom Lietuvoje. Tikėkime, ant savo sėdynių šiukšlių nerasim. Seržai, tu ten radai Amsterdame Yellow Submarine. Aš čia vietoj turiu Yellow Submarine. Susitiksim Osle. Na va, sėkmingai nusileidom. Vaikštom oro uoste. Biški dežavų jausmas, nes su kolega youtuberiu jau čia esam buvę. Rasai čia pirmas kartas, man ne, bet ieškom greitojo traukinio, keliausim į centrą, pabandysim ką nors pafilmuot, galbūt kažką naujo, galbūt ne. Bet kuriuo atveju, Sergejau, atsirinksi, linkėjimai tau, susitiksim Lietuvoj. Šį kartą maloniai stebina, jeigu atsimenat praeitą kartą, sistema nebuvo tokia moderni. Oslo Central Station. One way ticket ir mums reikia 2. Good. Dublis antras. Šį kartą ne paryčiais. Ir šį kartą vakare. Kągi, keliaujam apsigyventi. Šitą pradedam nuo čempionų pusryčio. Tikėkimės bus skanu. Ką, pradedam savo dieną. Ką tik išėjom iš viešbučio. Jeigu kyla klausimų, kodėl biški apsimuturiavę, tai laukia kažkur 10-11 laipsnių, bet oras geras. Diena bus 18, tai savo šitus šalikus nusimsime. O šiaip ką, einam žiūrėti miesto, einam į centrą, turėsim kažkokių idėjų, kažką nuveikti. Čia mus pasitinka Oslas. Kaip jūs man nusibodot? Kelintai jūs čia šiandien. O visai iš arti. Žilūnas dar seriogai daro reportažas. Davė man kamerą. Kaip gražu. O garsą įrašinėjai su tą kamerą? Taip, tai nesikeikit. Tai aš ir nesikeikiu niekada gyvenime. O kaip gražu. Ar visai gražus Norvegas? Žiūrėk, visai arti Rasa dar paglostis toj. Nereikia užsikrėst galima. Žiūrėk, pozuoja, matai, atsisuko, ne? Geras. Smagu, kad išlindo saulė. Aš filmuoti nenorėjau, bet Rasa sakė, čia Finienko style. Nu tai Seržai tavo kontentas. Gal parvežti vieną lauktuvių? Tik išsirink kurį greitai. Pagaliau radau moterį panašaus ūgio kaip ir aš. Tik bijau, kad širdis jos bus šalta. Jausmų jaus nedaug. Kol vaikštum po parką, šiek tiek papasakosim įdomesnių faktų apie Oslą.
Keli faktai, kurie galbūt bus žinomi, galbūt ne. Tačiau man buvo įdomus. Oslas yra vienas žaliausių miestų Europoje. Apie 2/3 Oslo teritorijos sudaro miškai, parkai ir vandens telkiniai. Taip pat šitas miestas 3 kartus keitė pavadinimą. Ir tik 1925 metais tapo Oslo pavadinimu, kuris yra iki šiol. Šiame mieste taip pat suteikiama Nobelio taikos premija. Vienintelis miestas, kuriame būtent taikos premija skiriama. Na, ar Trumpas čia atvažiuos, aš abejoju. Bet kažkas tikrai atvažiuos. Šitas miestas taip pat turi beveik 40 salų. Na ir vienas brangiausių miestų Europoje, gal net ir pasaulyje. Greičiausiai pasaulyje. Taip pat, o šiaip labai ramus, labai žalias. Žmonės maudosi centre, eina į saunas. Ramu, tylu, gražu. Moteris pilna paslapčių. Čia tuščia. Čia tuščia. O čia imt negaliu, nes vedęs. Ate. Ieškom Suroso dyzelio. Kol kas nesimato. O, nu jeigu čia galima sakyti, kad dyzelinė mašina, tada tai. Elektra. Ne. Let's go on the trip. Tikėkimės bus įdomu. Kol kas laivo vidus džiugina. Turbūt reiks antrai pusėje nupirkti sparkling wine. Ir mėgautis kelionę. Einam pasižiūrėti viršų. Irgi načiai. Na ką, žodžio žmogus. Taurė šampano. Kaip sakant, manau, kad vietinis alus. Labas rytas visiems. Pusryčius pradedam nuo kavos. Aišku, mišelinu nepavadinčiau, bet viskas, kur reikia augančiam organizmui. Sultytės, kiaušiniai. Rasa išėjo savo pasiimti kažko. Pradedam dieną. Na kągi, antras dublis. Sekanti diena, dar geresnė už vakar. Vakar buvo apsiniaukę. Šiandien oras puikus. Kaip ir didelių planų šiandienai nėra.
gerai praleist pusdienį. Paeit į centriuką, gal ką nors pamatysim, gal ką nors pafilmuosim. Gal kokių lauktuvių saldainiukų atvešim. Žodžiu, veiksmas minimalus, bet produktyvus. Tai va, kažką pafilmuosim. Ate. Nugati. Panašu į Bugatti. Bet ne. Nu ką, ieškom lauktuvių kažkokių. Bijau, kad neleis įsinešti į lėktuvą. Reikia kažko paprastesnio. Einam žiūrėti. Kažkas panašaus. Kursas 11 kronų, 1 euras. Tai žodžiu, po pitaką šokoladai. Žodžiu, šiek tiek apsipirkom, nieko daug neėmėm, nes kainos tikrai tokios į didesnę pusę, švelniai tariant. Dvigubai Varasa sako. Žodžiu, visiems lietuviams, kurie turi nuomonę, kad Lietuva brangiausia šalis Europoje ir kad kainos didelės, tai labai rekomenduoju apsilankyti kurioje nors Skandinavijos šalyje, pabandyti apsipirkti parduotuvėje prekių ar nueiti į kokią kavinę. Tada gal suprasit, kad yra brangu. Bet tokiu atveju kelionė tęsiasi toliau. Visų pirma, kai bebūtų, reikia daryti magnetinį. Bet taip magnetinis, manau. Intelektualūs lietuvių pokalbiai Norvegijos sostiniai. Galvojau serviso paimti statulėlę. Tą apverčiu. 20 eurų. Na, nieko baisaus galvoju, galbūt šita bus geriau. Minus half of this because this is 1 so minus other point 13 eurų. It's gonna cost you actually 155. Kaip ir visur, kiniečiai Europą eina į rinką. 430 tūkstančių kronų padalinus iš 11, 40 keli tūkstančiai eurų. Not bad. Na ką, šiek tiek apsiprekinom. Rasa irgi turi savo. Čia vežu mamai. Nepamirškit pasveikinti sekmadienį mama su mamų diena. O mūsų kelionė artėja į pabaigą. Gal dar kažką biškį pafilmuosim. Bet bendras įspūdis apie Oslą pozityvus. Labai ramūs žmonės, rami aplinka, tylu, švaru, žalia, brangu. Bet bendrai paėmus, savaitgaliniai kelioniai labai rekomenduojam. Kol einam iki desertinės išgert kavos, suvalgyt pyragėlį, senai matyti vaizdai, kaip ten Finienko sakė. We're on tight budget. Ja, jag har inte. O, aš svarstau tarp dark chocolate ir lemon curd. Ką galvoji? Red velvet gerai atrodo. Žodžiu, nusprendėm prieš išvykstant iš Oslo šiek tiek pasiskanint gyvenimą. Kągi, it's time to go home. One-way ticket, adult, pay, Oslo Airport. Dabar nerodo, kokiu greičiu važiuojam, bet neblogai. Kągi, kelionė atėjo į pabaigą. Šita kamerytė grįžo ten pat, iš kur ir pradėjo šitą trumpą kelionę. Tačiau
liks šiokie tokie prisiminimai. Aišku, servise toks mažas papuošimas šalia kitų. Na, o kamerytės savininkui už tai, kad paskolino kamerą ir padalyvavo virtualiai su mumis, šiokios tokios lauktuvės iš Skandinavijos. Tai tiek, iki kitų susitikimų.